χέρια να σα πει κάπω που την ησυχή. Άτσο καρτά να κάνω σε ψωνάκια. Είναι ίσω το άτσο ίσω του καρτίμπα ερδέλε ή τα μισά τα κουρίκα. Να. Κάνει. Αφιτσέτα ή σαν κόμμα κατά η απεμπέντη την Ευρώπη σκέτα. Να σου πω να κάνω perskėkis užsumės dar vieną įrašį, šį kartą Achmatovos įrašį, gal kiek konspektyviau trumpiau negu kitus, bet ar liktų laiko kai kurioms pastabos, liečiančiams visą kursą. Na, o pradėsiu nuo Pedikos paskaitos konspekto. Kalbėjau apie Cvetajevos įrašį uždangą, rusiškai sakomis, vyriškos giminės, kas gana svarbu. Eilėraštis parašytas Berlyne 23 metais, jau emigracijos periodu, kada Berlyne egzistavo didžiulį rusų inteligentų, intelektualų rašytojų koloniją, kurios statusas buvo ne visiškai aiškus, kadangi žmonės tais laikais dar judėjo tarp valstybių, tarp Vokietijos ir tarybų Rusijos. Nu, panašiai kaip ir dabar yra judama. Iš, taip sakant, buvo žymiai lengviau išvykti iš tarybų Rusijos ir buvo įmanoma į ją sugrįžti, nesitikint labai sunkių rezultatų, bet visko ten irgi atsitikdavo. Ir daugelis iš Berlyno grįžo į Sovietų Rusiją. Cvetajeva negrįžo. Liko vakaruose, grįžo tik tai po 16 metų iš Paryžiaus. Na, sakiau, kad eilėraštis siejasi su Pasternaku, su Cvetajevos ir Pasternako romanu, pavadinkime į tai, nors jis niekada nebuvo lygi galo realizuotas, visada liko platoniškas. Jie beveik ir nesimatė emigracijoje, pasimatė vieną vienintelį sykį taip trumpai, kada Pasternakas atvyko į Paryžių į vadinamą antifašistinę kultūros veikėjų konferenciją 35-ais, jei neklystų metais. Na, savo santykio su Pasternaku, kaip ir su kitais žmonėmis, Cvetajeva dažnai suvokė romantinio teatro kategorijų. Ir kalbėdami iš viso paskaitą po didelę dalimį apie teatro ir literatūros, kaip sakant, dviejų skirtingų ženklų sistemų, simbiozių sistemų santykį. Lotmanas tvirtina, kad esti dviejų gyvenimo teksto ir meninio teksto santykiai. Pirmiausia, jie gali plėtotis atskirai vienas nuo kito. Antra, meninis tekstas gali imituoti gyvenimo chaotiškumą, netvarkingumą, neteisyklingumą, kaip tik darė, sakysime, Čechovas, Stanislavskis arba pagaliau Beketas. Na ir gali būti trečias ir vaisingas ir įdomus atvejis, kada meninis tekstas primeta gyvenimo į savo taisyklę, savo modelius. Konkrečiai teatras gali primesti savo Elksenos modelius gyvenimui. Ir tai buvo gana tipiškas sidabro amžiui, kada gyvenimas ir menas, gyvenimas ir teatras, kaip meno rūšis, persidėdavo vienas į kitą. Toliau sakiau, kad teatras aplamai paėmus, jeigu pažiūrėsim į antropologiškai, antropologinėje perspektyvoje, yra profaniškas sakralinio, ritualinio veiksmo variantas. Ir teatro erdvė yra tokia, sakyčiau, suprastinta, supasaulėtinta ritualo erdvė. O archaiškiausia ritualo forma yra, kaip žinome, kruvina auka. Kas šiam eilėraščiui suvokti yra svarbu? Svarbu turėti omenyje tą giluminė bet kurio teatro perspektyva. Teatras atskirtas nuo salės, nuo to gyvenimo, iš kurio
ne teksto arba gyvenimiškoro chaotiško teksto, uždanga ir rampa. Tai meninio teksto ribos. Sakiau, kad dabartinėme teatre uždanga dažnai arba iš viso pažalinama, kas jau virsta klišę, arba virsta teatrinio veiksmo dalyvę, ką darė, sakysime, Liubimovas Tagarkoje. Tas žaidimas su teksto ir neteksto riba yra, taip sakant, labai svarbus formuojantis meninio teksto elementas. Apie tai kalbėjom dar pačioj pirmojo paskaito. Ir teatras turi ribą ribas ir laikę. Žmonės į jį ateina, iš jo išeina ir taip pat yra dar vidinis ribos, būtent pertraukos, pertraukos antraktai. Čia irgi gali būti nutrinamos, nutrinama toji siena tarp teksto ir neteksto, tarp veiksmo ir pertraukos. Taip pat virto tokio truputį klišę, kada veiksmas pertraukos metu šiek tiek perkeliamas į foje, į teatro, vadinasi, kuluarus. Na ir šitas žaidimas su veiksmo ir neveiksmo riba, su meninio teksto ir neteksto gyvenimo riba, yra svarbus eilėraščio elementas. Sakiau, kad metriškai eilėraštis parašytas netradiciniai eilėraščiai, jis parašytas logaedais, tai yra vienoje eilutėje susiduria keletas skirtingų metrų, ten jambas ir anapestas, arba jambas ir amfibrachis ir taip toliau. Išsiskiria tekstas tuo, kad tam daug nekirčiuotų skiemenų ir daug pauzių. Dėl tų nekirčiuotų skiemenų eilutės truputį kybo, tarsi uždanga, sukuria uždangos aikoną, uždangos įvaizdį. Ir pats eilėraštis šiek tiek yra aikonas, kadangi tekstas atrodo mums, kai mes jį matome prieš akis, atrodo vertikalus, stačiakampis ir daugybė brūkšnių, skliaustų, šauktukų, nepaprastai būdingų Cvetajevos priemonių, tarsi perduoda, tarsi vizualizuoja tą uždangos virpesį. Sakiau, kad žodis zanavės arba uždanga pratesamas eilėraštyje galybę kitų žodžių. Jis tarsi linksniuojamas ar asmenuojamas, jo, taip sakant, kaita peržengia daiktavančio paradigmos ribas. Yra galybė žodžių, kuriuose yra priešdėlis za, už, za garažimai, za varažimai, za gatavimai, tai taip toliau. Arba bent jau priebalsis z, kaip žodžiuose zal, salė ir lyg ir žiūrovas. Tas priešdėlis za arba už atitrūksta nuo žodžio, tai labai būdinga Cvetajevai, ir tampa tarsi meno to transcendencijos, to anapusinio meno pasaulio metafora. Tai, kas už, bus kalbama apie tai, kas yra už anapus. Toliau kalbėjau, kad eilėraštyje žaidžiama vardo ir net vardų simbolika. Sakysime, Marina Cvetajeva visada pabrėždavo, kad jos vardas Marina siejasi su jūra, su jūrų puta, o jūrų puta savo ruoštų siejasi su meilės dievaite Afrodite, kunigine iš jūrų putų. Čia irgi kalbama apie putas, apie krioklius, toliau kalbama apie laurą, jau vyrišką simbolį, kultūrinį simbolį. Ir taip pat kažkur pasąmonėje turimas omenyje ir Pasternako vardas, kadangi ir Cvetajeva, ir Pasternakas pavardės, kuriuose slypi šiokia tokia augalinė simbolika, kas įdomiausia, kad Mandelštamo pavardėje taip pat slypi, Mandelštamas Migdolas. Nu, Pasternakas gal truputį sukelia net ir komišką įspūdį, kadangi tai daržovė, bet vis dėlto Pasternakas gerai jūtų tą savo pavardės, taip sakant, semantiką ir ją kai kada panaudodavo. Nors reikia
mokėti tai, vadinasi, įžiūrėti. Be to įdomu, kad veikėjai apsikeičia giminėmis. Herojus ir herojai apsikeičia giminėmis. Tu, herojus, tai scena. Scena rusiškai taip pat ir lietuviškai moteriškos giminės. Herojai, aš tai uždanga. Uždanga rusiškai vyriškos giminės. Toliau eilėraštyje ir salė pasidarys androginiška. Nusakiau, kad tas apsikeitimas giminėmis, jį galima psichoanalitiškai interpretuoti, galima giliai psichologiškai gali interpretuoti, sakyti, kad Pasternako charakteryje buvo moteriškų bruožų, o Cvetajevos charakteryje vyriškų bruožų, kad tame romane jie nepaprastai būdavo dominuojantis asmuo, broliai, kurios dažniau tikimasi iš vyro ir taip toliau. Bet svarbiau čia yra kas kita. Jie abudu yra anapus būtinio pasaulio, kuriame iš viso skiriasi giminės. Jie yra androginiški, tai yra susiję vyriškai ir moteriškai pradą tarsi gyvybės. Gyvybė, apie kurią jau negali pasakyti, kokios yra giminės. Na ir toliau sakiau, kad jeigu žaidžiama, pradžioje žaidžiama su Cvetajevos vardu ir daugiausia vardo simbolika, su vandens simbolika, putos, krioklio simbolika, tai toliau žaidžiama su Pasternako simbolika, jo mėgiamomis scenomis, jo mėgiamais prasmės elementais, tankmiai, migdomieji vaistai, žolės ir taip toliau. Kas vėl savo ruoštų siejasi ir su jo pavardę. Sakiau, kad iki šeštojo posmo eilėraštyje trunka pertraukas, didina laukimo, kuri baigėsi labai ilgus žodžiu, zagaražį vaidu, šeši skiemenys, ir po to žodis zlips, sprogimas, trumpiausias įmanomas sprogimas, uždanga pagaliau pakyla ir scenoje matome Fedrą, tai yra herojus pasirodė heroja, moterimi, su kuria pati Cvetajeva, taip sakant, tapatino su daugeliu atžvilgių. Veiksmas aprašytas taigi vėl ir čia, kada scenoje pasirodo herojai, kurių to pačiu metu yra ir herojus, pabrėžiamas tas androginizmas, pabrėžiamas pažadinimas priešpriešos opozicijos tarp vyriško ir moteriško prado. Toliau veiksmas, tragedijos veiksmas aprašomas kaip kūno plėšimas į dalis, kada komunikacija virsta biologinė komunikacija, kada vietoj žodžių teka kraujas, kada atsiranda žaizda. Tarytum senoviname Dievo Dioniso rituale, kada auka būdavo suplėšima į dalis. Ir uždanga krinta tarsi vėliava, rusiškai znamė, o znamė rusų kalboje asocijuojasi su žodžiais znamenija ir znamenovanija. Ir znak, tai yra ženklas ir emblema. Žodžiu sakant, matome, kaip Cvetajeva mūsų akivaizdoje kuria tekstą, kuria tą teksto pasaulį ir drauge tekstas sukuria herojus, sukuria ir jos mylimąjį ir ją pačią. Žodžiu sakant, toks yra Cvetajevos eilėraštis. Dabar paskaitysime nepalyginti paprastesnį, bet iš esmės labai paslaptingą ir labai neaiškų Achmatovos eilėraštį. Vadinasi, sakys, cikla taškenskės granys. В ту ночь мы сошли друг от друга с ума, светила нам только зловещая тьма. Своё бормотали арыки, и Азии пахли базлики. И мы проходили сквозь город чужой, сквозь дымную песню полуношной сной, одни под созвездием змея, взглянув друг на друга не смея. То мог быть Стамбул или даже Багдад, но, увы, ни Варшава, ни Ленинград, и горькое это несходство душило, как воздух сиротства, и чудилось рядом шагают те
ką, į būbinį skrymanę bylą ruką, į zbūkį kaktainėje znakį, prie dar kružėlis pamrakė. Мы были с тобою в таинственной мгле, как будто бы шли по ничейной земле, но месяц алмазный фелукой вдруг выплыл над встречи разлукой. Если вернется до ночи к тебе, в твоей для меня непонятной судьбе, ты знаешь, что приснилась кому-то священная эта минута. Пожалуйста, святым вас буду тукста, нахте буду ишпротеюме, vienas nuo kito, mums švietė tik tai grėsminga tamsuma, kažką savo murmėjo arikai, nu, arikai tokie vidurinės Azijos kanalai, ir Azija kvepėjo gvazdikai. Ir mudu ėjome per svetimą miestą, krūmai slūkstančią dainą ir vidurnakčio kaitrą, vieni po gyvatės žvaigždynų, nelįsdami pažvelgti kits į kitą. Gal tai buvo Stambulas ar net Bagdadas, bet deja ne Varšuva, ne Leningradas. Ir tas kartus nepanašumas gniaužė kvapą, kaip našlaidystės oras. Ir vaidenosi kvieta žingsniuoja amžiai, ir nematoma ranka daužė būgną, ir garsai lyg slapti ženklai prieš mus ėjo ratų tamsoje. Mudu buvome su tavimi slėpiningame rūke. Tarsi žengėme niekino žemę, bet mėno kaip deimantų burlaivis. Arba feliuga, tai tokia ypatinga burlaivių rūšis, o orientališka. Bet mėno kaip deimantų burlaivis, tai išplaukė virš susitikimo, išsiskyrimo. Ir jeigu ta naktis sugrįš ir tau, tavoje mane suprantamoje lemtyje, tu žinok, jo kažkam vis sapnavo tas šventas mirksnis. Na. Eilėraštis parašytas 59 metais ir išspausdintas Achmatovai dar esant gyvai 60-aisiais. Bet jo šaknys yra pasisiekę 42 metų gegužės mėnesį. Tarp eilėraščio sumanimo ir jo parašymo praėjo 17 metų. Atvejis Achmatovai gana tipiškas. Jokio ciklo Taškento puslapiai taškentskės tradicijai nėra. Tai Achmatovos žaidimas su skaitytoju, labai dažnai klaidina skaitytoja. Bet Taškentas jos gyvenime tikrai suvaidino nemenką vaidmenį, kaip Gruzija Pasternako gyvenime, arba Armėnija Mandelštamo, arba Lietuva Brodskio gyvenime. Tai tos, taip sakant, ir tie imperijos pakraščiai, kur žmogus kiek kitai balsuoja negu imperijos centre. Taškente Achmatova buvo evakuacijoje karo metu, sunkiai sirgo, apie tai jinai pati rašo. Taškente jie pirmai uznala, što takoje panaščiai znoj, Панашчий слой и лесные тени звук воды, а еще и узнала, что такое человеческая доброта. В Ташкенте я много и тяжело болел. В Ташкенте аж первая карта с женой, указ караишки от начал шишелес, когда сведена рука и караишки от пандемс карсис. У Бетова с женой указ и ваш шмогишка с изгерома. В Ташкенте аж долго к суке из рука. И там было Blogų tarpe, su jo kartu buvo Mandelštamo našlė, Nadežda Mandelštam. Jos labai daug apie jau žuvusį tuo metu Mandelštamą kalbėjusi. Ir taip pat buvo prozininko Bulgakovo našlė. Ir Achmatova tenai skaitė tokį užslaptintą tais laikais uždraustą romaną Meistras ir Margarita. Jei pat skaitė jį porą dešimčių metų anksčiau negu visi kiti. Taškentas jai buvo orientališkas, romantiškas, dekoratyvus, pasakiškas miestas, kai tuo tarpu, sakysime, Lidijai Čukovskai, viena iš jos draugų, kurie užrašinėjo dienoraštyje savo pokalbių su Achmatova, Lidijai Čukovskai taškentas atrodė tik tai pamastų duobėje.
Na, Achmatovai atrodė kitaip. Dabar kyla klausimas, kam skirtas tas eilėraštis, kas tasai tu, kuris eilėraštė dalyvauja. Na, aš nesigilinsiu į tokius jau istoriškai literatūriškus tyrinėjimus, kuriuos ir aš pats ir kai kurie kiti žmonės atliko, bet nustatyta, kad tai greičiausiai lenkų karininkas, dailininkas ir literatas Jusufas Čapskis, užrašysiu jo pavardę. To užrašysiu lenkiškai. Žmogus, kuris puikiai mokėjo rusiškai, žmogus, kuris buvo nuo seno susijęs su rusų kultūra, bet vis dėlto vakarietis, atsidūręs Tarybų sąjungoje, kadangi jis ieškojo lenkų emigracinės vyriausybės pavedimo ir su sovietų leidimu ieškojo lenkų karininkų paimtų į nelaisvę, rusų paimtų į nelaisvę pėdsakų. Dabar, kaip mes žinome, tie karininkai žuvo Katynėje, buvo sušaudyti, tai buvo vienas iš didžiųjų karinių nusikaltimų Stalino ir jo knygos. Bet Čapskis to nesugebėjo nustatyti tuo metu, bet, taip sakant, jo apsilankimas vidurinėje Azijoje turėjo kai kurių vertingų pasiekmių, viena iš tų vertingų pasiekmių buvo ta, kad jis susitiko su Achmatova, apie kurią seniai buvo girdėjęs, bet jos nepažinojo. Na ir jie susitiko pas irgi evakuacijoje gyvenusį rašytoją Aleksejų Tolstojų, Petro pirmojo autorių, žmogų gana neaukštos moralinės kokybės, bet talentingą rašytoją. Kalbėjosi tenai apie lenkų poeziją, apie Slovackį, apie Norvydą. Ir Achmatova skaitė savo eiles viešai ir paskui, kadangi po Taškentą naktį vaikščiui buvo pavojinga, Čapskis palydėjo Achmatovą ligi namų. Tai buvo vienintelis trumpas jų susitikimas ir po to jie pasimatė tik tai Paryžiuje 65 metais. Čapskis parašė labai įdomią knygą apie savo nuotykius Tarybų sąjungoje, griežtai antikomunistinę knygą, gyveno Paryžiuje ir buvo susijęs su žurnalu Kultūra, su Ježi Gerberiu ir su Česlovu Milošu. Gyveno labai ilgai, mirė 97 metų amžiaus, žymiai pergyvenęs Achmatova. Na ir matinai jo, taip sakant, negalėjo minėti, kadangi tai buvo aiškiai nepriimtina valdžiai asmenybė. Jo apsilankimas jai buvo labai svarbus, kadangi tai buvo turbūt pirmasis po pilietinio karo apsilankimas žmogaus iš ten, iš Anapus, iš kito pasaulio, iš vakarų pasaulio. Ir virto tokiu pirmavaizdžiu jos sekančiai tokiai savotiškai susitikimo išsiskinimo istorijai su anglų eseistų, kritikų, filosofų Isaiah Berlyno. Nu, apie tai tenka gal dar porą žodžių plačiau pasakyti. Isaiah Berlynas gimęs tarp kitko Rygoje, bet virtęs anglų diplomatų ir žymių anglų visuomenės veikėjų ir, kaip sakiau, filosofų ir eseistų, vienu iš žymiausių 20 amžiaus Anglijoje, jis lankėsi Peterburge, tada Leningrade, ir susitiko su Achmatova tuo jau po karo, ar dar pačioje karo pabaigoje. Nu, rodos jau po karo. Jie praleido kartu ištisą naktį skaitydami kis kitam eilėraštį. Tai, taip sakant, viskas, kas tą naktį įvyko. Bet Isaiah Berlynas matyt, žinoma, buvo sekamas, bet matyt, jam pavyko suklaidinti sovietinių
vietinius saugumiečius ir jo vizitas pas Akmatovą būtų galėjęs likti nepastebėtas. Bet nekas bet anglų ambasadoje tarnavo nekas kitas kaip Čerčilio sūnus, Randolfas Čerčilis, anglų žurnalistas, smarkiai išgeriantis personažas. Nu, jo tėvas Vinstonas Čerčilis taip pat išgerdavo per dieną butelį konjako, bet tai visiškai nekliūdė, taip sakant, gauti Nobelio premiją ir laimėti antrąjį pasaulinį karą. Na, Randolfas Čerčilis jau nuėjo žymiai blogesniais keliais negu jo tėvas ir, taip sakant, nieko nepasižymėjo, nieko patinkai nepasižymėjo, bet jis buvo įsavęs Berlyno bičiulis ir pradėjo jau ieškoti. Ir iš pokalbio su Isaijus žinojo, kad tas turi, kad Isaijus turbūt nuėjo kalbėti su Akmatova. Priejo prie Akmatovos namų ir pradėjo šūkauti. Isaija, Isaija, vėlėjų ir taip toliau, kur tu esi. Ir čia jau sekliai, kurie dar atidžiau sekė Randolfą Čerčilį negu Isaija Berlyne, jau užfiksavo, kur Isaija Berlynas lankėsi. Nu, tie ryšiai buvo labai staigiai nutraukti, Berlynas turėjo išvažiuoti iš Rusijos, po to vėlgi pasimatė su Akmatova tik po daugelio metų, kada jai buvo leista išvažiuoti į vakarus trumpam laikui. Ir Akmatova buvo beveik tikra, kad tas jos irgi nerealizuotas romanas su Isaija Berlynu pasitarnavo kaip pretekstas jos polimams. Jinai, kaip žinoma, buvo Ždanovo Stalino asmenio įsakymo. Stalino asmenio įsakymo Ždanovas ją, taip sakant, atakavo, paskelbė liaudės priešę, bet to ir prostitute, ir, taip sakant, po to mokyklose mokiniai, įskaitant ir mane patį, turėjo mokytis tos Ždanovo žodžius atmintinai. Kaip sakė Akmatova, nuo Liepojos iki Vladivostoko, visose mokyklose visi skaitė tą giliai žaidžiantį tekstą. Nu, žodžiu sakant, čia, bet vėlgi ir Čerskis, ir Isaija Berlynas, jai buvo žmonės iš anapus, kurio jos vadino svečiai iš ateities, gostys būduščiva. Kitaip sakant, būsimieji skaitytojai. Kaip Nadežda Vandarškam sakė, mūsų šalyje tais prakeiktaisiais metais dar niekas nemokėjo skaityti, o šitie žmonės mokėjo skaityti. Ir reikia pasakyti, kad abi tos istorijos Akmatovos sąmonėje šiek tiek susiplakė į vieną, vėl to kažkuo vienintisų simbolinių faktų. Jai labai būdingos tokios situacijos spragos, minus situacijos, kurios negali virsti tikrų biografijos faktų, bet virsta poezijos faktų. Na, jeigu pažiūrėsime dabar, baigę tos gana įdomus, aš tikiuosi, tokius įdomus biografijos nukrypimus, jeigu pažiūrėsime į patį tekstą. Pirmiausia, tekstas kaip labai būdinga Akmatovai, iškilmingos intonacijos, griežtos metrikos, nedaug semantinių ėjimų ir jie paprasti, bet labai intensyvus. Metrika yra keturpėdis amfibrachis ir kuris, reiškia, dvi eilutės eina keturpėdžio amfibrachio ir po to dvi eilutės trijų pirmo amfibrachio. Išskyrus vieną vienintelę eilutę, nuo ubi, ne Varšava, ne Leningrad, kur tas elementas šiek tiek pažeidžiamas. Na, toje pačioje eilutėje sakoma, kad tas nepanašumas į Varšuvą ir į Leningradą, Čerskis buvo iš Varšuvos, o Akmatova iš Peterburgo, kad tas nepanašumas į Varšuvą ir į Leningradą gniaužo kvapą. Būtent kaip tik to užgniaužto kvapo ikonas duotas
metriniame ritmenio lygmenyje, tą ne visai teisyklingą metriškai eilutę. Ir antrą, ką verta pažymėti apie metrą, matot, kada žmonės analizuoja, studentai arba kartais ir profesoriai analizuoja metriką, analizuoja eilėraštį, dažnai sako, nu taip, eilėraštis parašytas keturių pėdų amfibrachų, kuris skaitėliojasi su trijų pėdų amfibrachų ir tai viskas. To neužtenka, reikia pabandyti pastebėti, kuo tas siejasi su semantika. Nu, pavyzdžiui, pats geras būdas tą pastebėti yra pažiūrėti, kokie dar Achmatovos eilėraščiai yra parašyti tokią pat metriką, kur dar pas ją kaitėliojasi keturių pėdų ir trijų pėdų amfibrachis. Kaitėliojasi dviejose eilėraščiuose. Ir abu jie susiję su biblinė tematika, būtent su giesmių giesme. Ir antras dalykas, vėlgi visada reikia žiūrėti, kokios ritminės figūros, kokie metro pažeidimai, kur praleisti kirčiai, kiek tai gali įsieti su semantika, kiek tai yra tam tikri semantiniai signalai, kad štai čia kažkas svarbaus, atkreipkite į tai dėmesį. Čia, kaip matome, yra duotas tokio dusimo kvapo užgniaužimo aikonas. Toliau galima pastebėti vėlgi įdomų dalyką. Eilėraštis irgi, kaip ir mūsų skaityti Pasternako ir pirmasis Cvetajevos eilėraštis, pasižymė, netgi jo eilučių skaičius pasižymė tam tikrą simboliką. Ten buvo 12 eilučių, ten buvo po 12 eilučių, čia turime 24. Tai yra 2 kartus po 12, arba galima ir taip parašyti. 2 padauginti iš 2, padauginti iš 4. Padauginti iš 4, gauni 24. Tai dar 3 pirmieji skaičiai, tiek vienetas ten taip pat yra, kad ir dauginti iš vieneto, nuo to nieks nepasikeis. 4 pirmieji skaičiai sudauginti ir duoda ypatingai tobulą, taip sakant, skaitinę vertę, pasižyminčią itin pabrėžtą simetriją, taisyklingumą. Nepaprastai simetriškai pagal strofas išdėstyti veiksmažodžių. Veiksmažodžių galite patikrinti pirmojoje strofoje 4, 3, 3, vėl 4, vėl 3 ir 3. Žinoma, vėlgi gali kilti klausimas, nejaugi poetas sąmoningai taip elgėsi. Ne, greičiausiai ne. Retkarčiais būna, kad taip jis pasielgė sąmoningai, bet tik retkarčiais. Bet jis, poetas, tikrina daug variantų. Ir pasirinka tą variantą, kuris jam atrodo geriausias. Ir tas geriausias variantas paprastai būna taisyklingiausias, simetriškiausias, jame gali pastebėti štai tokius matematinius, taip sakant, tikslingumus. Bet Achmatova kartą yra pasakiusi, viskus prisimetė nechaša kromė architektūrai. Mene simetrija blogas daiktas, išskyrus architektūrą. Tik architektūra simetrija geras daiktas. Ir jinai šitą simetriją įvairiais būdais taip pat ir pažeidžia. Nu, vienas iš būdų pažeisti simetriją yra tas, kad pirmos 5 strofos, pirmieji 5 posmai labai griežtai priešinami 6 posmai. Galima dabar gramatiniame lygmenyje galima atkreipti dėmesį į įvardžių vaidmenį. Įvardžiai dažnai sudaro tokį lyginio teksto skeletą. Apie tai yra parašyta ir Rotmano, ir Julijaus Levino, ir kai kurių kitų studijų. Lyrikoje ypatingai svarbi asmens kategorija, asmeninio įvardžio kategorija.
Kaip taisyklė, lyginiame eilėraštyje visada būna bent jau du asmenys. Aš ir tu, kartais būna ir trys. Bet trys tai jau veikiau ego požymis. Ir tarp jų gali atsirasti įvairūs santykių variantai. Sakysime, dominavimas ir pasidavimas. Arba suartėjimas, nutolimas. Ir kai kurie kiti. Tie įvarčiai gali prisipirkti labai įvairaus turinio. Sakysime, tu gali būti ne tik mylimoji, tai gali būti tėvynė, kaip Maironio galvoje, tu jo numylėta tėvynė. Tai gali būti tironas, tu, kurį aš, taip sakant, niekinu ir smerkiu. Tai gali būti dievas, tai gali būti šeitonas, tai gali būti žuvęs kitas poetas, kaip Lermontovo eilėraštyje poeto mirtis. Ir taip toliau. Semantiškai tie įvarčiai prisipildo įvairiai. Jie turi tokį konkretų pripildymą. Bet santykiai tarp jų galima pagal tas, tų santykių netoks didelis skaičius ir pagal juos galima lyriką dalinti į kai kurias klases. Tai yra, kiekviena klasė turi tokį vientisą semantinį stuburą, kurį kaip tik pabrėžia įvarčiai. Na, šitame konkrečiai eilėraštyje. Kas yra labai įdomu, kad įvarčiai prieštarauja visam likusiam eilėraščio audiniui. Atsiranda įtampa tarp įvarčio ir likusio eilėraščio audinio. Na, pradėkime nuo pirmosios strofos, nuo pirmojo posmo. Pradžioje viena eilutė herojų būsena. Vtumočiams aš vykų garbūgą sumą. Danakti mes išvedėme kits kitai iš protų, mes privertėme kitai iš protėti. Herojų būsena. Toliau eina aplinkinės pasaulis. Aplinkinės pasaulis aprašytas oksiumonais. Jau antrojo eilutėje. Svietyda nam tolkas varėščia tma. Mums švietė tamsuma. Oksiumonas dar sustiprintas tuo, kad šviesa ir tamsuma eilutės kraštuose. Šviesa eilutės pradžioje, tamsa eilutės gale. Ir skirtingos gramatinės klasės. Šviesa veiksmažodis, tamsa daiktavardis. Nėra komunikacijos su gamta. Ariukai šnapda kažką, murma kažką savo. Gvazdikai dvelkia Aziją, tai taip sakant, nepažįstamų priešiškų žemynų. Kalbamos senos, kurios reiškia, kurios pažymė senantį elementą, kurie pažymė priešiškumą, pražutingumą. Tamsa yra negatyvus simbolis, dar sustiprintas epiteto grėsminga tamsa. Vanduo Achmatovos simbolikoje, jeigu tai ne fontanas, jeigu tai ne šaltinis, jeigu tai ne ežeras, visada siejasi su mirtimi, gali peržiūrėti visą jos kūrybą ir taip dažniausiai būna. Ta pačia simbolika Achmatovos kūryboje turi ir gvazdikai. Tokiu būdu jau pirmajame posme atsiranda svarbiausiai eilėraščio semantinė priešprieša. Veikėjai drauge. Jie tarsi virto vieno asmeniu, nes sakoma mes arba mūdų, my. Bet antra vertus pabrėžiamas ir jų atskiriamas, drug ar druga, drug drugo, kitas, kitoks. Bet vis dėlto lygi visose penkiose pirmosiose strofose jie yra kartu ir įvartis
Jeigu pavartojame sipatės, tai jis reiškia juos abudu. Mes, my, toliau reiškia, drug na drug, palaukit. My prachadėlė, prie nami kružylis, my byli s tavoju ir taip toliau. Visą laiką pabrėžimas įvartis mes. Tai yra, esame dviesi. Esame dviesi. Jie tarsi su, kaip sakoma, sujungti į vieną prieštaringą būtybę. Kaip Platono, prisiminkime Platono mitą apie androginus. Turbūt daug kas yra skaitęs Platono dialogą puotą, kur Sokratas ir jo draugai kalbasi meilės tema. Ir Aristofanas pasakoja mitą, kad kadaise žmonės buvo dvilypiai. Viename ir tame pačiame asmenyje, viename ir tame pačiame kūne egzistavo vyriškas ir moteriškas pradas, androginis pradas. Po to jie buvo padaryti, padaryti per pusę. Vyriškas pradas atskirai, moteriškas atskirai. Ir nuo to laiko kiekvienas ieško to savo antrosios pusės. Kartais ją suranda, tai yra didelė laimė, kartais ir nesuranda. Kartais ir nesuranda. Tai štai užuomina į šitą mitą egzistuoja jau pačiame įvartyje. Toliau imkime antrąjį posmą. Herojai eina per svetimą miestą. Vėl pabrėžti, kad miestas svetimas. Kompoziciškai posmas atvirkščias pirmąjį. Ten buvo viena eilutė herojų būsena, toliau trys eilutės aplinkinės pasaulis. Čia trys eilutės aplinkinės pasaulis, ketvirtoji eilutė herojų būsena. Zvenu truk dar du galėsmėje, mes nedrįsime pažiūrėti kiti kitą. Svetimas miestas, taip pat tokia, taip sakant, grėsmingas epitetas dūmai apiesi, dūmai srūkstanti daina ar giesmė ir oksimoronas, kur epitetas prieštarauja žodžiui, kurį jis modifikuoja. Palūnašnis nori, vidurnakčio kaitra. Vidurnakį tikimasi visumos, čia priešingai randame kaitrą. Herojai ir toliau suvienyti, my, bet kalbama apie jų tragišką vienatvę ir tarsi svetimumą vienas kitą. Jie nedrįsta pažvelgti vienas į kitą. Tas motyvas labai charakteringas Achmatovai. Motyvas, kad negali pažvelgti, negali atsigręžti, negali pažvelgti atgal, arba negali pažvelgti į kitą žmogų. Nu, kad ir sakysim, jos eilėraštį Voronežis apie Mandelštamą, kur Mandelštamas tapatinamas su Dante. Dante buvo išlemtas iš Florencijos į Vaveną, taip Mandelštamas išlemtas į Voronežą, kur matoma į Mankį. Ir eilėraštis yra apie Dante. Oni posle smerti li vernunsa, miluju Florencijų svajų, etat uchadia ne glenunsa. Jis ir po mirties negrįžo savo mėląją Florenciją, jis išeidamas neatsigrėžė atgal. O ta neoglėtka, neatsigrėžimas yra labai, labai būdingas daugybė dėlėštų pasikartuojantis Achmatovos motyvas. Dar atsirinkime, kad dar turėkime omeny, kad čia minimas gyvatės žvaigždynas. Man net kilo mintis, kad aš į tą įdėlėšį pradėjau gyvintis, ar yra toks žvaigždynas. Yra. Achmatova visiškai teisė ir tikrai tas žvaigždynas matomas Taškente, gegužės ir birželio mėnesį. Achmatova labai gerai nusimanė astronomijoje ir astrologijoje. Bet žvaigždynas čia vaidina iš karto dvejopą vaidmenį, ne tik, reiškia, netgi dvejopą.
ne tik tai, kad jis yra nuoroda į konkretų žvaigždyną, kuris tada tikrai buvo virš dviejų įsimylėjėlių Čapskio ir Achmatovos galvų, bet jie yra blogio pasaulyje, zmei, gyvatė arba žaltys yra biblinis šėtono simbolis. Ir dar vienas momentas. Achmatova panaudoja eilėraštyje Orfėjo ir Euridikės mitą. Jie, taip sakant, eina per tą miestą, tarsi Orfėjas ir Euridikė ir vėlgi apsikeičia giminimis, kaip ir Cvetajevos eilėraštyje. Orfėjas, poetas ir Achmatova. Euridikė, toji mylimoji, kurią reikia išvesti iš pragaro, yra Čapskis. Euridikė žuvo nuo gyvatės įgėlimo. Žinoma, reikia gerai nusimanyti apie antikinę mitologiją, kad pastebėtum tokią detalę. Gal ir įdomu dar ir tai, kad gyvatė mitologijoje ir būtent Vidurinės Azijos mitologijoje siejasi su deimantais, su Krištolu. Ir su vandeniu, su kanalų pripildymu, su avikais. O toliau tenai kalbama apie deimantą, mėsas, almazinai, vilkai. Mėno išplaukė virš mūsų kaip deimantinis burlaivis. Trečiasis posmas. Vienintelis, kur duodama užuomina į herojų kilmę ir tuo pačiu bent jau punktyvių nužymėma jų tapatybė. Herojus iš Varšuvos, Achmatova iš Peterburgo. Įdomu tai, kad du miestai, Stambulas ir Leningradas, minimi ne savo tikraisiais, pavadinti ne savo tikraisiais vardais, bet primestais vardais. Stambulas iš tikrųjų yra Konstantinopolis. Ir Achmatova net yra kita meilėraščiai yra jos eilutė Bagdadas ar Konstantinopolis. O čia Stambulas. Leningradas taip pat yra netikras Peterburgo vardas. Lygiai tai toks barbariškas pervadinimas, panašiai kaip Konstantinopolis pervadintas buvo barbariškai Stambulu. Na ir tarp kitko atsimenu, kaip mūsų su Josifu Brodskiu susitikom tą dieną, kada Leningradui buvo gražintas senasis Sankt Peterburgo vardas. Ir žinoma, tą progą išgėrėme nemažai vyno ir labai džiugavome, bet jis pasakė, čia vienintelis dalykas, kuris man brūčia šitą šventę, yra tai, kad nei Achmatova, nei Nadežda Mandelštam šito nesulaukė. Ketvirtojoje strofoje, ketvirtajame posme, atsiranda laiko perspektyva, vieka, amžiai, atsiranda muzika, būgno, dūžiai, zvūkį, kaktainėje znakį ir tamsa pradeda lyg ir po truputį sklaidytis, nes jau matyti arba girdėti jau juntami suvokiami tie slaptieji ženklai. Strofa labai ryškiai organizuota garsinių atžvilgių. Būbelnis rimąją bylą ruką į zvūkį kaktainėje znakį. Tai vyksta panašus procesas, kokį mes stebėjome Pasternako eilėraštyje. Lėkė žvaigždės. Naktis pradeda sklaidytis. Atėja vytas ir sekančioje strofoje, sekančiame posme jau taistvenoje mgla, slypininga migla. Jau nebe tamsuma, bet migla, kaip sakant, kažkas prašviesėjusio. Ir pasirodo mėmo, kuris atneša šviesą. Mėmo, kuris, kitko, Achmatova visada buvo ir sidabro amžiaus ženklas. Jos yra poemoje Begarojaus ir Vakansius eilutės. Įsirėmdėmė mėseks, jarką, nacirėmdėmė dėkams pilį. Ir sidabrinis mėnuo
ryškiai stingo virš sidabro amžiaus. Na, čia reikia net pasakyti, kad aš jūs žinote, mes apie tai kalbėjome, kad yra mūsų poezijoje aukso amžiaus, yra Puškino amžiaus ir sidabro amžiaus, tai yra Achmatovos, Mandelštamo, Pasternako amžiaus, kurį Omri Ronenas siūlė vadinti Platonos amžiumi, nes jo manimo ir beveik ir mano manimo jis dar geresnis negu aukso amžiaus. Na ir, bet kodėl tas, taip sakant, aukso ir sidabro prieš pastatymas, iš kur tu jį priešdėžą? Iš dalies todėl, kad mėnuo yra saulės atspindys. Tai, kad mėnulio šviesa, tai atspindėta saulės šviesa. Sidabro amžius gyvena kaip aukso amžiaus atspindys. Jisai atgamina Puškino modelius, atgamina Puškino tradiciją, atgamina net kai kuriuos būtinius Puškino epochos ritualus, apie ką mes anksčiau kalbėjomės. Vėlgi galima pastebėti, kad čia yra citata iš Mandelštamo. Mandelštamo ir šitas žodis filuka arba filiuka, burlavio pavadinimas, burlavio rūšės pavadinimas. Achmatova jį be abejo paėmė iš Mandelštamo eilių. Ir dar jo yra emeilis Kačiajus ar Asbojniči Fenukį. Linguoja plėšikų Fenukos. Dviejų įsimylėjų susitikimas dabar pavadinamas labai įdomiai, oksimoroniškai, spiečiamas būka, per brūkšnį. Susitikimas, išsiskyrimas. Tai nuolatinė Achmatovos tema, kad kiekvienas susitikimas draugė yra išsiskyrimas. Ir įdomiausia yra tai, kad egzistuoja Achmatovos dažnuminis žodynas, dažnumo žodynas. Jį sukūrė ir išspausdino toksai norvegų slavistas, su kuriuo vėlgi turėjau garbės matytis ir Norvegijoje, ir Maskvoje, kuris dabar yra norvegų pasiūlytis kultūrinės atašai. Ir pagal Steinerio vieno Achmatovos dažnumų žodyną, abu šitie žodžiai ir susitikimas sviečia, ir išsiskirimas Nazluka kartuojasi lygų kiek į kartų, po 27 kartus. Čia jie tiesiog sutapatinti, tad jau jokios priešdėžos nebėra. Na ir pagaliau paskutinė strofa. Ir čia jau vietoje mes, my, labai aiškiai pabrėžiamas įvardis ty. Если вернет сатаночек к тебе, в твоей, для меня непонятной судьбе, ты знаешь, что приснилось. Жодчо аж не ра, и на тих ты кашкас, бет и дала байрайшку жодис ту. Будешь дать поближе, что сколько не всегда арба и луки с гора, арба праджуя. Бет, будем только я ypatingai reikšmingoje pozicijoje. Dabar įsimylėjėlė yra išsiskyrę. Ten jie buvo kartu, bet svetimame priešiškame pasaulyje. Dabar jie yra atskirai. Nu, Čapskis paliko tarybų Rusiją, tarybų sąjungą, Vidurinę Aziją ir išvyko į vakarus. Kitaip sakant, tarp jų nusileido geležinį uždangą. Bet jie kaip tik tada, kada jie išsiskiria, ką pažymė šitas įvardžio suskirimas į aš ir tu. Jau nebe mes, bet tu ir kažkas kitas. Labai tas pabrėžta. Kada jie išsiskiria, kada yra skirtingose pasauliuose, jie susijungia dvasinio pasaulyje, sapno pasaulyje, svajonės pasaulyje ir bebejonės poezijos pasaulyje. Ir laikas, kad kaip ko keičiasi irgi, iš būtojo laiko į būsimąjį.
baigti, čia galima baigti tą vadinamą mikroskaitimą to eilėraščio. Tai yra imanentišką teksto skaitimą ir pasižiūrėti į galimus to eilėraščio subtekstus. Į kokius kitus tekstus čia matome daro užuominų. Nu, pirmiausiai į Bibliją, tai labai aišku. Sakysime, tas gyvatės arba žalčių motyvas. Taip pat arkai yra Babilono upių metafora. Tad kitko Bagdadas, kuris eilėraštyje minimas, yra beveik toje pačioje vietoje, kurioje buvo senasis Babilonas, kur buvo ištremta žydų tauta ir tos Babilono upės psalmėse vaidina didžiulį vaidmenį. Bet svarbiausia tai, kad visas eilėraštis sukurtas kaip giesmių giesmės inversija. Ten galima daug rasti slaptų citatų iš giesmių giesmės, aš jau dabar nesigilinsiu, nes aš turbūt įtrumpinu savo dėstymą. Bet daugybė, kurios yra apverstos, panašiai kaip Pasternakas apverčia Lermontovo arba Čiučiovo citatas. Toliau, be biblinio subteksto, kuris Achmatovai labai būdingas, tiesiog daugumai jos eilėraščių, įdomus yra Dantės subtekstas. Daug kas čia paimta iš Dantės. Nu, aš pasakysiu netgi tai, kas gali pasirodyti tam tikras pertempimas. Bet, kaip sakiau, eilėraštyje dėl jo prasilgumo prezumpcijos niekas nenurašė. Rimas. Bagdad. Leningrad. Girdėti at, pragaras. Na. Be to, svetimas miestas, tai Dantės Città Dolente, nelaimės miestas, taip pat ir Ravena, į kurią Dantė buvo ištremtas iš Florencijos. Miestas sklidinas vidurnakčio kaitros, tai Dantės Città del Fuoco, ugnies miestas. Į Dantės pragarą inferną mus veda ir dūmų motyvas. Pagaliau, kada pasirodo mėno, kada ta pragariška tamsa šiek tiek prašvinta, galima tai interpretuoti kaip nuoroda į paskutinę pragaro eilutę. Mes išėjome ir pamatėme žvaigždes. Na, jūs turbūt žinote, kad Dantės dieviškoji komedija yra fantastiškai struktūruota, ne tik parašyta tercinomis, bet visą, ne tik parašyta tercinomis, bet visą laiką ten didžiulį vaidmenį vaidina skaičius trys. Trys dalys, pragaras, skaistykla ir rojus. 33 giesmės kiekvienoje dalyje ir taip toliau, ir taip toliau. Dar yra daugybė atvejų, kada funkcionuoja Dantės struktūroje tas trejetas, nu, taip sakant, taip pat ir šventosios trejybės simbolis. Ir visos trys dalys baigėsi žodžiu žvaigždės. Nu ir toliau dar Mandelštamo potekstė, nuolatinė Mandelštamo potekstė. Kada jie minė Varšuvą, tai ne tik tas miestas, iš kurio atvyko Čapskis, bet ir miestas, kuriame gimė Mandelštamas. Mandelštamas gimė Varšuvoje. Jo motina, tad kitų, buvo iš Vilniaus. Nu, o visa Mandelštamo giminė išvadinasi Žagarės miestelio. Bet taip susidėjo, kad jis gimė Varšuvoje. Ir buvo Leningrado poetas. Yra net jo eilėraštis Leningradas. Taigi eilutėje nuo Uvini Varšavane Leningrad ne tik Čapskio ir Achmatovos gimtosios vietovės atžymimos, bet ir duodama slapta nuoroda į Mandelštamą. Toliau jau net pirmojoje eilutėje
savotiška Mandelštamo citata. Jis labai mėgo šitą išprotėjimo motyvą. Atliokai žingsnėmis aš visumą. Nuo lengvo gyvenimo mes išprotėjome. Kada atlaščiavęs į kišinė keleinai, nuskodį mėgdieną sumą. Kada aikštėse ir senių tylumoje mes lietai einame iš proto. Epitetas grėsninga tamsa. Uznavajuši skarėjų, dėkapski dieniok, kiek slavėščių dėktių padmėžų žiltok. Петербург, я еще не хочу умирать, у меня телефон твоих номера. Петербург, у меня еще есть адреса, по которым найду мертвецов голоса. Еще гречел отпожинг Креснинга деняля, кур, не, гречелска, отпожинг гроджо деняля, кур, где Креснингос дервос, где примайшита кеушинь от фино. Петербурге аж дар не ноль умерти, аж дар тулюсу сабеты того телефону номерюс, аж дар тулю просадлюсус, пагал курюас сурасю мирусю балсус. Тей эйлерашкис Мандельштам парашитас тишнис панамайс метис, кей бе буду кейса, тады ес бо испоздинтас литературная газета, некур китур, o dideliame redaktūrime laikraštyje, kuris yra vienas iš labiausiai ryškiausiai perdodančių tą, taip sakant, tarybinio gyvenimo siaubo, bet kada parašyčiau eilėraščių. Dar galbūt ir toliau paskaitysiu, kaip ten toliau juda eilėraštis. Петербург, у меня еще есть адреса, по которым найду мертвецов голоса. Я на лестнице черный живой висок, удаляет мне вырванный с мясом звонок, и всю ночь напролет жду гостей дорогих, шевеля кандалами цепочек дверных. Лишь аж гивану, плюс покорил лайпту, и мам и смыркини смогя скамбудис, и шплештас сумей саки, так сказать, там каба. Тем удало коммунальное būtusios skambutės kabą kažkokios vėlūtės ir smogė į smirkinį, ta cipulka į smirkinį. Ir visą naktį, keurą naktį laukiu brangųjų svečių, kitaip sakant, tų, kurie ateis manęs areštuoti, judindamas, krūtindamas durų grandinėjų, nu grandinės, kandalitai kalinio grandinės. Nu, čia yra visą laiką nuorodos į šitą Mandelštamo eilėraštį. Ir, kaip sakiau, dar ir mėnulis, dar vis kitas deimantinis burlinis atplaukė iš Mandelštamo eilį. Galų gale, svarbiausia mitologinė kontekstė eilėraščio, kaip jau sakiau, yra Orfėjo ir Euridikės potekstė, kuri labai dažnai ir Mandelštamo poezijoje, ir pačios Akhmatovos poezijoje. Tai buvo ta tema motyvas, kurį jie abudu plėtojo. Čia įdomu tai, kad jūs atsimenat Orfėjo ir Euridikės mitą, ji mylė, Orfėjo mylimoji mylė, nuo gyvatės įdėlimo pateko į hadą, kitaip sakant, į pragarą, ir jam vieninteliu iš visų mirtingųjų, už jo dainas, už jo poeziją, už jo lyriką buvo leista nusileisti į pragarus ir išvesti ją iš tenai. Su sąlyga, kad jisai neatsigręžtų, nepažvelgtų ją, čia yra tas motyvas, vzglenų prūkna drūgą nesmėje, nevisdai pažvelgti kitkis į kitą. Jis ją vedė, jinai ėjo paskui jį, apie tai yra Vilkės eilėraštis puikus, apie tai yra Česlovo Milošo puikus eilėraštis, kada minė jo žmona, jis parašė eilėraštį apie Orfėjų ir Euridikę, kur pragaro vaidmenį atlieka dabartinė ligoninė, tokia moderni ligoninė, su neono šviesomis, su stikliniais didžiuliais langais ir taip toliau, taip toliau. Na ir ta tema plėtojo Mandelštamas, ta tema plėtojo Cvetajeva. Cvetajeva labai įdomi, ją išplėtojo, kad Euridikė nenori išėti iš
pragaro, kad ji pati atsisako išėti iš pragaro. Na, bet Orfėjas ją veda ir vis dėlto neištvėręs atsigręžia. Ir tai viskas įdėtų nevykti pragare, o jis iš pragaro išėjo. Čia mitas yra invertuotas, čia mitas yra apverstas. Kadangi Orfėjas yra ji, Achmatova, poetė, kuri išveda mylimąjį vyrą iš pragaro ir jai skirtingai negu Orfėjui tai pasiseka. Nes jam pavyko iššūkti iš tos, taip sakant, kalėjimų ir lagerių imperijos. Na, o sielos gilumoje turbūt galvoju ir apie tai, kad jai nepavyko išvesti iš pragaro Mandelštamą, kuris jos gyvenime dainino nepaprastai svarbų vaidmenį. Nu, dabar aš baigsiu kalbėti apie tą eilėraštį. Dar pasakysiu keletą žodžių apibendrinimo, mūsų kurso apibendrinimo, kadangi dar tiek apie 20 minučių. Dar kokia 10 minučių apie tuos, apie tai, ko mes iš viso šitame kurse galbūt, apie ką mes kalbėjome ir ką mes galbūt, kaip sakam, supratome ir įsisavėme. Tai pirmiausiai, koks jis buvo apie tai, koks painus yra eilėraščių mechanizmas, koks jis yra neatsitiktinis. Jis gali atrodyti atsitiktinis, jis gali būti net parašytas atsitiktinai. Ant greitųjų, kaip Pasternakas rašė, čiem slučainiai ir virnėjai. Kuo labiau atsitikės, kinai rašomas ir šis tuo tikslesnis jis išeina. Bet jis yra tarsi laikrodžio arba kažkoks sudėtingas elektroninis mechanizmas, kuriame kiekviena detalė susidėčia su kita. Kiekviena detalė užkabina kitą ir visos užtiktina vientisą judesį. Na, eilėraštyje visada yra susikūrė priešą, tai pagrindinis dalykas, kurį analizuojant, tai vėliausiai reikia pastebėti, kokia kitoji priešą. Jos gana paprastos, jų nėra labai daug. Nu, tarkime, viršutinis pasaulis, kuris dažnai atitinka transcendentinį pasaulį, ir apatinis pasaulis. Viršutinis gali būti sakralinis, apatinis profaniškas, kaip matėme jau pirmajame skaitytino Pasternako eilėraštyje. Arba visada ir žmogaus pasaulis. Visada kaip milžiniškas kosmas ir žmogaus pasaulis mažas, intimus, šiltas, uždaras. Toliau, arba sakysime, pašaukimas, pripažinimas, kaip Cvetajevos eilėraštyje, poeto kelio pradžia ir poeto kelio pabaiga. Arba suartėjimas ir išsiskyrimas. Suartėjimas, kuris iš tikrųjų yra išsiskyrimas, ir išsiskyrimas, kuris iš tikrųjų yra suartėjimas meno pasaulyje, poezijos pasaulyje. Taigi, iš pradžių tos priešpriešos sukuriamos eilėraštyje, o paskui jos šalinamos. Paskui jos išsisprendžia, kaip muzikoje yra toks terminas išsprendžiamas akordas. Ir sakiau, kad tai čia veikia visi lygmenys beveik vienodai. Veikia garso lygmuo, kada suartėja žodžiai garsu artimi vienas kitam. Semos jų suartėja ir išsiskiria tai, ką Kalormanas vadina archisemomis. Tokios aukštesnės semos sujungiančios keletą kitų. Pabrėžiamas semantinis ryšys tarp visiškai skirtingų nutolusių vienas nuo kito pagal prasme žodžių. Postuluojamas jis atsiranda. Poetas primeta mums tą ryšį, kurio pačioje kalboje galbūt ir nėra. Žodis gali būti linksniuojamas, asmenuojamas, net ne savo paradigmos ribose, tai yra, sakysim, daiktavardis gali būti asmenuojamas, kaip veiksmažodis. Nu, aš žodžiu, kai kurios atvejus kaip tai atsitinka. Cvetajeva čia duoda geriausių pavyzdžių. Toliau ritmo lygmenyje randame arba semantinė tam tikro metro aureolė, tai yra kiekvienas metras susijęs su tam tikromis temomis. Ne iš prigimties, bet istoriškai taip susidarė, kad jis susisiejo literatūros istorijos su tam tikromis temomis.
ir paskui nuo to jau sunku pabėgti. Ir įvairios mitinės figūros. Jeigu, sakysime, dviejose keturpėdžio jambo eilutėse praleistas kirtis antrojoje pėdoje, tai dažniausiai tos eilutės ir semantiškai turi kažkokį ryšį, kurį reikia pastebėti ir paaiškinti. Morfologinis lygmuo, kada priešdėlis arba priesaka gali pastatyti lygus žodžių, kada kuriami neologizmai, kada suplakamos į vieną kelios šaknys. Taip pat įvardžių vaidmuo, apie kurį mes kaip tik šiandien kalbėjome. Nu, o toliau, tai čia viskas vyks. Toliau yra ir sintaksis lygmenyje, tokie labai panašus dalykai ir dar aukštesniuose lygmenyse, sakysime, posmo lygmenyje. Savaip santykiauja prieš vienas kitam arba su atmumi, vienas su kitu, skirtingi posmai. Bet čia reikia tos pačios taisyklės. Tai yra mikroskaitimas, o makroskaitimas yra teksto skaitimas kitų tekstų fone. Kaip mes dabar Achmato bandėme skaityti Biblijos giesmių giesmės, Dantės pragaro ir Mandelštamo poezijos fone. Čia veikia dėsnis, kurį Haroldas Blumas pavadino anxiety of influence, įtakos baimė. Kitaip sakant, poetas dažniausiai invertuoja, dažniausiai apverčia, dažniausiai pakeičia tas citatas iš kito poeto, jas perprasmina iš pagrindų. Ne visada tarp kitko, bet labai dažnai. Kad jo nekartuotų, kad nemituotų, kad pasakytų kažką savo. Na ir pagaliau, ir kas man labai svarbu yra, apie ką aš plačiau nekalbėjau kurse, bet apie ką keletą žodžių būtinai reikia pasakyti, tie mitologiniai subtekstai. Kada jau eina kalba ne apie citatas iš kitų poetų, bet apie, taip sakant, mito citatas arba plėtojama kažkokį mito motyvą. Tas mitas gali būti atėjęs iš Romero, gali būti iš Vertinijaus, gali būti tiesiog iš kokių iš antikinių tragedijų. Arba net iš kokių nors mito atpasakojimų, sakysime, Cvetajeva antikinius mitus plėtojo pagal populiarią knygutę, kurioje jie buvo išdėstyti vienu vokiečių profesorius. Bet tai reiškia, dėl mito ir poezijos Jakobsonas yra pasakęs, kad tai iš esmės priešingi reiškiniai. Poezija orientuojasi į variaciją. Mitas orientuojasi į invariantą, į tai, kas nekintama. Poezija į nuolatinį kitimą. Levi-Strausas yra pasakęs, kad poezija yra tai, ko negalima išversti. Tai yra galima, bet tada jau bus kitas eilėraštis. Gali būti net labai geras eilėraštis, bet kitas. Blogiau, kada verčiame po žodžiu, tada nėra nei gero eilėraščio, nei gero vertimo. Kaip sakė kita truputį proga mūsų klasikas Maironis, nei ritmo, nei rimo, nei prozos geros. Taigi. Bet versti eiles, versti geras eiles reikia taip, kad vertimas būtų tikras eilėraštis, bet tai bus neišvengiamai visai kitoks eilėraštis. Tačiau susijęs su tuo verčiamo eilėraščiu daugybę saitų. Taigi, poezija nuo televizijoso tai, ko negalima išversti, o mitas tai, ką galima išversti. Net praščiausiai atpasakojama, net populiarioje knygutėje atpasakotos Odisėjo mitas bus tas pats Odisėjo mitas. Mitas apie Heraklio žygdarbius bus tas pats mitas. Bet kartu poezija ir mitas yra susiję pačia savo struktūra. Galima pradėti kalbėti nuo to, kad poezijoje labai dažnai, netgi geroj poezijoje labai itin dažnai, plėtojami motyvai, kurie išsaugojo savo mitologinio šaltinio atminimą. Kaip štai aš matoma plėtoja Orfėjo ir Euridikės mitą. Ji savo pačios istoriją projektuoja į Orfėjo ir Euridikės istoriją. Ta patį padarė, bet visai kitaip ir visai kitą progą. Česlovas Milošas, arba Dėlkė. Tai yra tokie mitiniai motyvai, kaip sakysime, iniciacija.
Tai yra, kada herojus praeina tam tikrus išbandymus ir įgyja naują statusą. Arba netgi tokie mitai kaip ritualinės karaliaus nužudymas, kuris, sakysime, rusų kultūroje įgyjo ypatingą svorį po to, kai buvo išžudyta Romanovų dinastija. Cvetajevos uždangoje yra užuomenos į tą motyvą. Arba atgimimas per nusivylimą į pragarus. O tokie mitiniai motyvai poetų labai dažnai plėtojami. Taip pat pastovi mitologinė erdvės simbolika, skirtingos kryptys. Kairė kaip neigiama kryptis, dešinė kaip teigiama kryptis, viršus kaip kryptis į, taip sakant, dangiškai pasaulį ir apačia kaip mūsų žemiškasis pasaulis. Laiko simbolika, skirtinga ryto, nakties, vakaro, vidurdienio simbolika, kaip galų galę Michelangelo, vadinasi, statulose Florencijos bažnyčioje. Stichijų simbolika, ugnies, vandens, žemės, oro simbolika. Tad kitko šitame akvatose yra šitai galima pastebėti. Pirmajame posme yra vandens simbolika, avikai, antrajame ugnies simbolika, palūdušnį znojų, vidurnakčio kaitra. Ugnies simbolika, toliau yra oro simbolika, tas dusimas, kvapo užgniaužimas, toliau yra žemės simbolika. Galų galia, panėčiai zemė, net vartotas žodis žemė. Bet medžio simbolika, pasaulio medžio simbolika, kurią mes matėme bent keliose eilėraščiuose skirtingų poetų. Bet svarbu yra tai, kad svarbiausia yra kas kita. Ne tik tai, kad poetas naudoja mitinius motyvus ir mitinę simboliką. Ir geri poetai juos naudoja dažniau ir įsakmiau ir apakingiau negu blogi poetai. Bet tai, kad mitas pagal Levis Strosą teigia ir neigia vienu ir tuo pačiu metu. Nu, aš nedėsiu, čia būtų visai atskiros paskaitos tema, kaip jis nagrinėja Edipo ir Antigonės mitą. Kad tai yra būdas išspręsti neišsprendžiamą loginį prieštaravimą. Archaikos laikais žmonės ne visai suprato, kaip atsiranda naujos būtybės. Ar jos yra autochtoniškos, yra atsiranda tarsi iš žemės, iš vieno iš dviejų, ar atsiranda iš dviejų asmenų, iš seksualinio ryšio. Ir kad išspręstų tą prieštaravimą, jo, kaip sakoma, pirmyčius protas nesugebėjo išspręsti. Buvo sukurtas Edipo Antigonės mitas, kur teigiama ir viena ir kita. Žmogus atsiranda iš žemės, žmogus yra chtoniška būtybė, žmogus atsiranda tik iš vieno asmens ir žmogus atsiranda iš dviejų asmenų, iš ryšio. Tas ryšys nepakankamai vertinamas vienu atveju, kadangi Edipas užmušė savo tėvą, antrajis pernelyks. Įvertinamas pernelyk pabrėžiamas kraujo ryšys, kadangi įvyksta kraujomaiša. Edipas veda savo motiną. Žodžiu, sakant, viename ir tame pačiam mitiniam pasakojime yra teigiamas ir plius ašigalis, ir minus ašigalis. Ir, taip sakant, vienoks klausimo sprendimas ir kitoks klausimo sprendimas. Jie taip sumušami kaktomis ir žmogus tokiu būdu pajėgia išspręsti šitą loginį prieštaravimą. Panašiai yra ir poezija. Tos priešpriešos irgi sumušamos kaktomis, poezijoje, jos vienu metu teigiamos ir neigiamos, ir tai mums padeda pakilti kažkokį aukštesnį sąmonės lygmenį, kada mes skaitome gerus eilėraščius. Mano kolega Jeilės, jau dabar Velionis Edvardas Stankevičius, pavadino tokį poezijos bruožą Concord and Discord. Discord.
tai yra sutampantis nesutapimas arba nesutapimas sutapime. Visada, taip sakant, visada poezija visada yra priešingybių sandūra, jos nesutampa, bet kartu ir sutampa, kartu ir susijungia, kartu persilieja vienas į kitą, susitapatina. Ir kaip tik, kaip tas viskas daroma, kaip tas įvykdoma poeto, yra įdomiausia, ką mes galime ištirti, kada mes eilėraštį nagrinėjame. Ačiū Jums už dėmesį. Klausimų dar kokį vieną ar du, gal dar bandysiu atsakyti. Irgi klausimai gali būti įvairiausių pokyčių. O kodėl jūs būtumai nagrinėjot su ritmo ir metro eilėraščius, o kaip dabar dauguma rašoma yra laisvos eilės? Gerai, čia yra įdomu. Laisvos eilės yra kito tipo poezija. Vėlgi Edvardas Stankevičius, kurį ką tik citavau, jis kalbėjo apie poeziją įcentrinę ir išcentrinę. Tradicinės eilės, kur yra metras, ritmas ir panašus dalykai, yra įcentrinės. Jos yra labiau organizuotos. Laisvosios eilės yra išcentrinės, tai yra jos yra daugiau nesustabdoma kalbos srovė. Pabrėžiama ne paradigmatika, o sintagmatika. Ne atsikartojimai, o toks linijiniai plėtoti. Jas reikia nagrinėti truputį kitų būdų, truputį kitais metodais. Aš jų čia neėmiau savo kursą, kadangi aš kalbėjau ištisai apie rusų sidabro amžių, o tada laisvųjų eilių buvo rašoma palyginti mažai. Nors buvo. Laisvosios eilės visada priešinamos tradicinėms eilėms ir suvokiamos jų fone, kaip atsisakymas tam tikrų principų. Bet tie principai vis tiek lieka mūsų sąmonėje, mūsų pasąmonėje. Mes tikimės, kad jie bus, o štai jų nėra. Tuo išgaunamas ypatingas naujumo efektas. Bet reikia pasakyti, dabar jau laisvosios eilės darosi irgi tokios klišės, vadinasi, visi rašo laisvosios eilėmis. Dauguma mano, kad jomis rašyti daug lengviau, kas neteisybė. Man asmeniškai daug sunkiau rašyti laisvosios eilėmis, nepulimuotomis ir tradiciniais metrais, nes ten yra savo griežtos taisyklės, savo tų taisyklių pažeidimai ir taip toliau. Kurie taip pat sudaro painę sistemą. Ačiū. Ačiū. Bet jie yra kitokie. Nu, kokie jie yra, reikėtų naujo kurso, aš galbūt ir galėčiau jų perskaityti laiko bėgant. Jeigu man sveikata leistų, bet tada jau aš jaučiau nebeliuotas eilės, bet laisvasis ir bandyčiau dėstyti, kaip ten santykiauja įvairius elementai. Truputį kitaip, bet išlieka tasai tradicinių eilių, tradicinės sandaros prisiminimas. O tiek galbūt. Gal dar kas vienas klausimas? Taip, klausim. Aš jau tokį principinį klausimą, bet prieš tai, aišku, norėtųsi padėkoti už puikų ciklą, nes čia, man atrodo, galima buvo išgirsti ir estetikos kursą, ir ne tik poezijos, ir antropologijos, ir istorijos. Ir čia jūs susidūrėtumės, kad ir būdavo kalbama apie gyvenimą, poeziją. Buvo labai svarbu ir labai smagu klausyti. Mano klausimas galbūt ir paprastas, galbūt atsakyti trumpas, galbūt. Kaip jūs manot, ar gali būti poezijos persekimų begalybė? Kiek yra tų, kiek galimų persekimų? Aišku, aš bandžiau į tą klausimą atsakyti savo disertacijoje, kur iš tiesų čia buvo prieš jūs. Reiškia, mano manimu,
Bet tai yra žinoma toks tvirtinimas ir Rolando Barto ir kitų, kad tas interpretacijų skaičius yra begalinis. Mano manimu, jis yra labai didelis, bet vis dėlto nebegalinis. Ir pavyzdžiui, pačiam autoriui visada aišku, kokios interpretacijos netitinka jo, vadinasi, sumanimo, kokios interpretacijos atitinka. Kad aš skaitau savo paties eilių analizės interpretacijas, aš dažnai matau, kad štai čia aiškiai padaryta klaida. Man yra tam tikra aibė tų interpretacijų, nemaža aibė, bet baigtinė. Nu, o jeigu mano manimo visada yra tam tikra branduolinė eilėraščio struktūra. Bet jeigu jos nebūtų, būtų visiškas chaosas, mes negalėtume su tuo eilėraščiu užmegzti jokio ryšio. Ir tos branduolinės, ta branduolinė struktūra gali būti įvairiai perskaitoma. Nu, iš dalies net įvairiomis epochomis įvairiai perskaitoma. Sakysime, vienai graikų tragediją skaitė patys graikai, kitaip jie skaitė klasicizmo atstovai, Rasinas, arba, nu, pagaliau Rasinas arba kiti prancūzų klasicizmo dramaturgai, dar kitaip jie skaitė 20 amžiaus dramaturgai, kurie irgi duoda tokių bramų variantus. Nu, yra, sakysim, Anulio brama Eumenikė ir daugelio kitų. Bet mano manimu baigtinis skaičius. Vėlgi mano kolega Jeine, profesorius Aleksandrovas, kuris užsiima ne poeziją, bet prozą. Jisai parašė ištisą knygą tą temą ir ar tikrai yra begalinis interpretacijų skaičius, sakysime, Karo ir taikos arba Anos Kareninos. Jo tezė yra tokia, kad Tolstojus pats išbarstė tekste įvairių nuorų, kurios sako, kad šitaip jau skaityti nereikia, o galima tik tai kitaip. Ir jis bando tas nuorodas aptarti, bando jas išskirti tekste ir aptarti. Tai gana įdomus prieimas, turbūt prieš ilgesnį laiką literatūrologijoje liks tos abidvi nuomonės. Ir toji Barto ir kitų nuomonė, kad interpretacijos skaičius yra begalinis, kaip noriu, taip skaitau, arba yra toks anekdotiškas posakis, moj garso, kurą hačiu, kurą stabiu, mano puodas, kur noriu, ten statau. O reiškia, o taip pat Aleksandrovo arba mano požiūris, kad tas interpretacijos kiekis yra didelis, bet vis dėlto baigtinis. Yra interpretacijų, kurios, taip sakant, neleistos, kur pačiame tekste kažkas priešinasi tokia interpretacija. Tai va tiek. Ir taip pat neatsisveikiname mes dar su jumis. Ir visai 24 dieną yra planuojamas jau ne tik profesorius, bet poeto kūrybos vakaras, kuris vyks čia mūsų fakultete, spalio 24 dieną, 17 valandą, penktadienį 5 valandą. Tai bus mūsų toks paskutinis pasimatymas, išlygintis ten į Jungtinės Amerikos Valstybės. Ačiū Jums. Ačiū. Aš savo ruoštų noriu padėkoti universiteto vadovybei, dekanatui už sudarytas puikias sąlygas ir visiems, kurie lankė šitas paskaitas, kurios galbūt kai kam ir nusibostavo, bet vis dėlto žmonės ateidavo. Visą laiką matau daug tų pačių veidų. Ir galbūt kokio kartu kelaudai buvo. Dėkuoju Jums visiems labai. O dėl poezijos vakaro, matot, aš vis dėlto laikau, kad literatūrologija tai yra tokia sritis, iš kurios aš valgau duoną, bet tai nėra ta tikroji sritis. Tikroji sritis yra eilių rašymas, man asmeniškai. Galbūt aš klystu, ką galiu žinoti, kaip mane žmonės atsimins, jeigu iš viso atsimins, ar kaip literatūrologą, ar kaip poetą, norėčiau, kad pirmiau atsimintų kaip poetą. Bet nu, ne nuo manęs tas priklauso. Kaip ir tas atsimins iš viso. Na, o vėlgi pacituosiu tokią Hoffmano
Ernsto Teodoro Amadeus Hofmano apysaka Meisteris Martinas ir jo pameistriai. Labai simpatinga apysaka, ir tik Hofmanas žinomas kaip tokių paslaptingų ir net baisokų istorijų kūrėjas, čia labai kaip tik idiliška ir paprasta istorijėlė. Meisteris Martinas gamino statines ir, reiškia, ir turėjo gražią dukterį. Ir pas jį nusisamdė keli pameistriai, iš kurių kiekvienas norėjo tą dukterį vesti. Paliko vėbėks, reiškia, ir mokėsi gaminti statinės. Vienam vieninteliui paliko, bet jo dušos gilumonės buvo ne statinių gamintojas, bet juvelyras. Ir, reiškia, į galų galėjus gavo meistro dukros ranką, bet prieš tai turėjo kaip tokį, kaip disertaciją, kaip habilitacinį darbą pagaminti statinę. Nu ir pagamino statinį buvo visai nebloga, taip sakant, doras darbas. O po to jau jis gamino tik tos juvelyrinius daiktus. Šlifavo deimantus, tai buvo jo tikroji sfera. Tai va šitiek turbūt yra ir mano asmeniško atveju. Aš atsidūręs Amerikoje iš eilėraščių niekas nepragyvena. Nei Česlovas Milošas, nei Josifas Brodskis nepragyveno iš eilėraščių. Ar iš viso iš meninės kūrybos, iš romano apysakų taip pat. Gali pradėti pragyventi, nebent jau gavęs Nobelio premiją. Bet jie irgi gavo jau tik į gyvenimo pabaigą ir iki to dėstė. Dėstė, vadinasi, ir užsiminėjo literatūrologiją, o laisvalaikio rašė eilės. Tai jie, taip sakant, gamino statines, o laisvalaikio šlifavo deimantus. Man labiau patinka šlifuoti deimantus, negu gaminti statines, bet statinė irgi geras daiktas, kas supranti. Ir ją reikia daryti dorai, ją reikia daryti padoriai ir mokamai. Ir nu, visą gyvenimą dėjau pastangas, kad tos statinės irgi būtų į kažką panašus. Ačiū.